Žemės ūkio ministro mama Sofija be atsiklausimo ir sutarčių Klaipėdos rajone naudojasi dviejų žmonių sklypais penktus metus. Dabar aiškėja, kad už šią žemę iš nacionalinės mokėjimo agentūros gauna ir išmokas. Už šitos plotus yra mokamos tiesioginės išmokos. Tai pareiškėja ir gavo tiesioginės išmokas, ir kadangi priklauso dar žalinimo, tai pagal žalinimo schemą tai gavo ir žalinimo išmoką. Tai kokios tos sumos? Maždaug į metus, apytiksliai pasakysiu, iki 350 eurų gaunasi už tą plotą, nes keturių sklypų plotas yra deklaruojamas kaip vienas laukas. Per ketverius metus išmokų gauta beveik 1,5 tūkstančio eurų. Mokėjimo agentūrai ministro 86 metų mama nurodė, kad svetimą žemę naudojasi teisėtai. 14-16 buvo nurodyta nuoma, o 17 metais yra nurodyta panauda. Markausko mama sutarčių neprivalėjo pateikti, tačiau kilus skandalui agentūra pareikalavo jas parodyti. Ministras aiškina nieko blogo šioje istorijoje nematantis. Jos iš tikrųjų teisėtai mokėtos, kadangi buvo ir išmokos mokamos ne už žemės turėjimą, o už dirbimą, už seimą, už pasėlius. Tai čia šiaip žemės savininkas, jisai nedirbdama žemės negali gauti išmokų. Jei ministro motina sutarčių nepateiks, turės gražinti beveik 1,5 tūkstančio eurų. Čia buvo, vadinasi, meluojama agentūra, jeigu nurodoma, kad buvo nuomos sutartis ar panaudos sutartis. Tai dabar ne, net nereikia ir žinoma, aišku, tie žodiniai sutarimai yra tokie, kad kaip sakant, gali jos bet kada paneigti. Buvo kalbėta dėl nuomos, buvo kažkaip... Žinokit, aš negaliu pasakyti, nes tik mamos yra ūkis. Nu tai čia visi aferistai čia parlamento. Čia nieko nepasakyti neįmanoma. Vis pinigų mažai žmonėms. Atleisti ministrą tokia ir... Ne, negali, aišku, turi būti pavyzdys visuomeniai. Tai jeigu ministras taip daro, vadinas, ką mes galim visi tą pat daryti. Jis žadėjo atsiskaityti su jais. Bent jau tai aš supratau, kad jis nenusiteikis priešiškai, nusiteikis, kad gražins ir šnekės. Bet jis ir siūlė, sako, tegu jie kreipi, sako, aš neturiu laiko, iš principo. Nu, ja, šitai, što eta nedopustimoja viešia. Manau, kad tai neleistinas dalykas. Pats 10 metų dėl tokios problemos teisiausi. Tai sukčiavimas. Reikia kreiptis į teismą. Kad Lietuvoje, žinokit, gal daug tokių pavyzdžių, aš galvoju. Ir aišku, turėtų viskas keistis nuo žmonių, kurie užima aukštas postas. Agentūra kasmet sulaukia iki 100 pranešimų, kad ūkininkai savavališkai naudojasi žmonių žeme ir nemoka nuomos, tačiau pasitvirtina tik nedidelė dalis šių skundų. Reporterė Aušrinė Ikonovienė, Vilnius.